Sveiki, draugelių mylėtojai! Šiandienos pamokėlę norime skirti pačiam populiariausiam ir pačiam fotogeniškiausiam draugeliui pasaulyje. Tai mėlynoji morfa. Šis draugelis daugybėje draugelių parodų pasaulyje yra labiausiai mylimas ir žavintis lankytojus. Pas mus lygiai taip pat. Todėl būtent šiandien norime jūs visus supažindinti su gražuolė mėlynaja morfa. Šio drugelio tikrasis lotyniškas vardas yra Morpho peleides. Tačiau dar turi ir keletą kitų vardų. Tai paprastasis morfas ar imperatorius. Mes savo lankytojams juos pristatome mėlynųjų morfų vardu. Nors vardas kiek neįprastas, tačiau lietuvių kalboje galima rasti daug panašių žodžių. Tad lankytojams tikrai nėra sunku jį įsiminti. Mėlynosios morfos drugeliai natūralioje aplinkoje randami Meksikoje, Centrinėje Amerikoje, Šiaurinėje Pietų Amerikos dalyje, Paragvajuje ir Trinidade. Drugelis iš pirmo žvilgsnio atrodo visiškai nieko neypatingas. Tai drugelio suskleistų sparnų pusė yra rudos spalvos su įvairiais į akis panašiais raštais. Dažnas sako, jog būtent šioji sparnų pusė primena žuvyčių akis, o kai kuriems net ir indėno galvos apdangalą. Drugelis iš kitų pasaulio drugelių išsiskiria be galo ryškia mėlyna spalva. Ši spalva yra tokia, mat drugelio sparnų žvyneliai yra specialiai sudėlioti taip, kad atspindint saulės šviesą, drugelis būtų ryškus ir įsimenantis. Taip, įsimenantis. Drugelis savo ryškius sparnus naudoja paukščių gąsdinimui. Tai greitai plasnojant savo sparnais, drugelis stengiasi sutrikdyti savo priešų dėmesį. Iš mūsų asmeninio mėlynųjų morfų tyrinėjimų galime pasakyti, jog šių drugelių mergaites ir berniukus galime atskirti pagal mėlynuosius jų sparnus. Tai drugelių berniukai dažniausiai turi daugiau sparnų ploto padengto ryškiai mėlyną spalvą, o drugelių mergaitės mažiau. Jų mėlynos spalvos atspalvis taip pat gali šiek tiek skirtis. Mergaitės būna tamsesnės ir kartais sparnuose galima matyti violetinės spalvos. Mėlynosios morfos drugeliai taip pat yra ganėtinai dideli. Jų išskleistų sparnų dydis gali siekti nuo 8 iki 20 cm. O visas morfų gyvenimo ciklas nuo kiaušinėlių iki drugelio gali užtrukti vos apie 115 dienų, tai beveik 4 mėnesius. Nuo pats drugelis, priklausomai nuo gyvenimo ir gamtos sąlygų, gali gyventi nuo savaitės iki kartais net 1,5 ar 2 mėnesių. Šie drugeliai labiausiai mėgsta vaisių sultis. Drugelių parodose jie dažniausiai renkasi gerti mangų, kivių ir lyčių sultis. Tačiau tikrai neprieštarauju ir pasisotinti apelsinais ar arbūzais. Mėlynosios morfos drugeliai taip pat turi ir daug pusbrolių ir pusseserių. Tai morfų šeimos drugeliai. Jų galima suskaičiuoti net iki 147. O patys populiariausiai yra dryžuotoji morfa, baltoji morfa ir gigantiškoji morfa. Tai tikimės, jog šiandien pavyko išsamiau susipažinti su visų taip mėgstamu ir pasaulyje. Jau kitoje pamokėlėje šnekėsime tema drugelių mergaitės ir berniukai. Kaip juos atpažinti?